Kuomet mes darom taip vadinamą preso, preso pratimą, jų nereikia daryti daug. Viskas, ko mums reikia juos tiesiog aktyvinti. 3-4 pratimai, 10 minučių pradžioj treniruotės pilnai pakanka, nes visos treniruotės metu, ypatingai su savo kūno svoriu, pilvas, nugarytė visuomet dirba. Ypatingai, kai turėmėsi į žemę rankomis. Kiek turim? 19 ir 20. Gerai, mums liko trečias ratas. Dabar padarysim trumpą pertraukėlę, pereisim prie nugarytės. Aktyvinam nugarą. Gulamės ant pilvo, aš skaičiuoju iki 100 ir mes padarysim gražių lengvių pulsavimų. Pasiruošėm, rankos prie smilkinių. 3, 2, 1 ir dirbam. 1, 2, 3, 4, be jokių staigių judesių. 7, 8, 9 ir 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30. Dirbam toliau. Galima kelti tik tai viršutinę kūno dalį, taip galbūt yra šiek tiek lengviau, daugiau stabilumo. Galima kelti ir galvą, ir kojas. Gerai, Karolina kelia tik tai priekinę viršutinę kūno dalį, aš dirbu abiem. Gerai, mes turim 50 ir 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 60. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 7. Svarbiausia nedaryti štai tokių judesių. Treniruotės pradžioj nereikia jokio staigumo. Mes dirbam iš lėto. Važiuo. Ir 8, 5, 6, 7, 8, 9. Ir liko 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Į vaiko pozą šiek tiek atsipučiam. Nuostabu. Ilsimės. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Gražumėlis. Grįžtam atgal. Ir trečias ratas. Paskutinis. Pasiruošėm. 3, 2, 1. Ir dirbam. Dirbam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ir 10. Keičiam pusę. Jūs tiesiog apsisukat. Nereikia atsigulti ant klubų. Jūs turite atsigulti minkštai. Praktiškai beveik tiesiai. 3, 2, 1. Dirbam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ir 10. Kojos 90 laipsnių pasiruošę. 3, 2, 1 ir dirbam tą patį, ką darėm pačioj pradžioj. Ir 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 ir 20. Gerai, trumpa pertraukėlė. Pasiruošėm. Pirštukais liečiam žemę, delnai ant žemės. 3, 2, 1 ir dirbam. 1, 2 ir 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ir 12. Liko dar 8, 13, 14. Primenu, jeigu sunku pabaigoj, rankytės pakiškit po užpakaliukų ir galima daryti toliau. Gerai? Super. 16, 17, 18, 19 ir 20. Super. Išsitiesiam, šiek tiek atsipučiam. Visų ūgių išsitiesia. 6, 5, 4, 3, 2. Kelis kartus giliai įkvepiam. Iškvėpkit. Kojas prie krūtinės pritraukiam kelius. Galvą prispaudžiam prie kelių. Šiek tiek nugaros tiesiausias raumenukus pratempiam. Palaiduojam pilvą. 3, 2, 1. Ir dar kartelį išsitiesiam. 3, 2, 1. Nuostabu. Kylam į viršų. Ir keliaunam toliau. Dabar mes padarysim lengvą viso kūno apšilimo, aktyvacinių pratimėlių įvairių ir po to keliausim prie pagrindinės dalies. Ką aš noriu Jums pasakyti prieš prasidedant treniruotei? Tai nėra tik treniruotė. Kiekvienas darbas
kiekvienas bandymas, kuomet jūs lipat per save, kuomet jūs norite kažką padaryti, nesvarbu, ar tai yra sportas, bet kokia gyvenimiška situacija, jūs dirbat su savimi. Čia lygiai tas pats. Ir žinot, kas bus? Bus tokių momentų, kuomet mes būsim pavargę ir mūsų protas nebedirbs. Mes dirbsim tiesiog iš intuicijos, mes dirbsim dėl iš inercijos kartais tai bus. Mes turim išlaikyti blaivų protą, mes turim žinoti, kada sustot, mes turim žinoti, kada pailsėt. Ar aišku, mes padėsim jums, bet nepamirškite, tai yra darbas su savimi. Važiuojam, lavinam įvairias savo savybės, gerai? Pasiruošėm, sekantis pratimėlis, krentam ant žemės, dirbam kiekvieną pratimą po 35 sekundės. Pasiruošę, ok, 3, 2, 1 ir dirbam. Kojas ant žemės, rankos ant žemės, klubą į viršų, laikom. Šiek tiek aktyvinsim sėdmenis, gerai, klubų fleksoriai taipogi ištemti, laikom. Dar lieka 25 sekundės, gerai? Maksimalio įtampoje, klubai maksimaliam aukštyje. Ir nesvarbu, užmirškit kvepuoti, būtinai kvepuojam. Gilūs kvepimai, gilūs kvepavimai. Mes aktyvinam raumenukus, mes nedarom dabar jokio stipraus krūvio. Lieka 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Liekam su manim, važiuojam toliau, kojas tiesios, rankos už galvos, banano poza. Laikom. Norit lengviau, Karolina pakiša rankas po sėdmenimis ir tiesiog ištiesia kojytės. Jeigu ir tai per sunku, jūs sulenkia šiek tiek kojas, galima laikyti šiek tiek sulenktumis. Mano atveju, nugara prispausta prie žemės, rankos tiesios, kojos tiesios. Lieka dar 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Nuostabu. Šiek tiek atsispaudimų. Dėmesio, aš darau atsispaudimą, atsigulu, pakeliu rankas kojas nuo žemės, kylam į viršų. Pasiruošėm, 3, 2, 1, važiuojam. Žemyn, rankos atgal į viršų. Žemyn, rankos kojos atgal į viršų. Dirbam. Rai, žiūrėjom. Karolina daro lygiai tą patį, tiesiog jinai atsispaudimą padaro nuo kelių. Visi šiandien bus daryti, kurios darysime atsispaudimus, jie bus daromi nuo kelių palengvinto formą, gerai? Mes dar turim 20 sekundžių, judam, žemyn, į viršų, atgal, atsispaudžiu, žemyn, rankos, atgal, atsispaudžiu. Kūną išlaikom tiesų, atsispaudimo metu jūs turite kelti krūtinę ir klubus vienu metu. Ir nepamirškite, negalim išriesti dubens. Mes visą laiką turime laikyti tiesias kojas ir įtemptus sėdmenis. 3, 2, 1, kylam į viršų. Sėdam į gilų pritupimą ir šiek tiek aktyvinkim savo keturgalvį raumenuką. 3, 2, 1, 35. Važiuojam. Palaikom, pasėdim šiek tiek, pasėdim laikymas pritupime. Gerai. Važiuojam, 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 važiuojam. Gerai. Super, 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 dirbam. Dirbam, lieka dar pusę laiko. Gerai, nesiblaškom. Susifokusuojam į save, aš galiu išlaikyti, aš išlaikysiu ir aš laikau. Šiušiu, kaip čia pradeda dirbti raumenukai. Gerai, lieka 5, 4, 3, 2, 1, sekančias 35, paleidžiu, stojam ir darom žvaigždę, važiuojam. Ir 1, atgal, ir 2, atgal, ir 3, atgal, 4, atgal, 5. Aktyvinam šiek tiek petį, šoninius raumenukus, ane, įstrižinius pilvo raumenis. Visas kūnas dirba taip pat, tuo pačiu mano klubai dirba, važiuojam, judam toliau, dirbam, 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 lieka 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, kylam į viršų, slidininko padėtis, gerai, iš čia rankomis tiesiog mojuojam į viršų ir pabandom išsitiesti greitesnių greičių biški, 3, 2, 1, važiuojam. Aš darau šiek tiek greičiau, Karolina daro šiek tiek lėčiau. Gerai? Bet tai yra aktyvaciniai pratimai iš gražaus slidininko padėties. Mes kylam į viršų. Dirba. 25. Su pasistebimu. Ir blauzdas biškiai įsitempė. Ir mano pečiai. Ir torsas be jokios abejonės. Keturgalvis raumenukas. Važiuojam. 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, įtupstas. Rai, atsistojam į įtupstą, rankos ant lėmens ir tiesiog palaikom. 20 sekundžių vieną koją,
20 sekundžių kitą koją, gerai? Ok, Karolina gal gali atsistoti šonu. Tai yra labai svarbu. Mes šiandien labai darysime daug įtupstų. Tai yra pas geriausias pratimas apatiniai kūno daliai. Ar jūs darot su savo kūno svoriu, ar jūs dirbate su svarmenimis, kas yra pakankamai pavojinga, tačiau žinoma, kad įmanoma ir galima. Įtupstas yra vienas nuostabiausių pratimų, aš to jau papasakosiu kodėl. 3, 2, 1, mes pakeičiam koją, nes jau atėjo laikas. Visų pirma, jūsų abi dvi kojas turi būti 90 laipsnių kampu. Antra, pėda visą laiką pilnas kūnas prispaustas prie žemės. Trečia, jūsų petys, klubas ir kelio girnelė turi būti vienoje linijoje. Reiškia, jūsų kūnas visą laiką pasiruošęs dirbti tik vertikaliai. Šitas tris taisyklės žinokit ir jūs esat puikiame įtupste. Gerai, ruošiamės 3, 2, 1 ir paskutinis aktyvacinis pratimas. Mes stojam į žemą lentą, gerai, ir šiek tiek pasivaikščiosim pirmin atgal. Karolina stovės aukštoj lentoj, gerai, atsistok čia, o aš darysiu žemoj lentoj. 3, 2, 1, važiuojam, pirmin, atgal, stengitės neiškelti klubų į viršų, stengitės visą laiką žengti tiesiai po savim, kad mano keliai atsitrenktų į krūtinę, dirbam, super, lieka dar 15, 14, 13, 12, 11, 10. 9, 8, 7, 6, 5, 4 ir 3, 2, 1, nerealiai. Hei, aš esu sušilęs pilnai, važiuojam. Vaiko pozai šiek tiek atsipučiam. Yra 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, nuostabu. Kiekvieną kartą, kuomet jūs darysite per traukėlę, arba kiekvieną kartą, kuomet tiesiog ateis bendra per trukėlės metas, nepamirškit padaryti gilių įkvėpimų, gerai? Nes mes sportuodami labai dažnai akcentuojamės į iškvėpimus. Čia jūs dar įkvėpimus, ir pasivaikščiukit. Keli įkvėpimai. Ok, Karolina, duok 5, važiuojam. Žiūrėkit, mes turim 7 pratimus. Aš jums jų visų dabar nerodau. Aš tiesiog pradedu daryti vieną po kito. Ir tegul, kiek šitas pirmas ratas jums būna pažintinis ratas. Pabandykite padaryti sunkesnę versiją, pabandykite padaryti palengvinimą, o antrą, trečią ratą skirsime visiškai jums ir jūs jau galėsite juos padaryti nuo pradžios iki galo. Svarbus dalykas, kadangi tai yra jėgos, na, intensyvumas nebus didelis, bus tik tai porą pratimėlių tokių šiek tiek daugiau negu vidutinis intensyvumas, pasistengite pasirinkti tokį tempą, kad jūs galėtumėte padaryti nuo pradžios maksimaliai iki galo, jeigu sugebėsit visą minutę. Wow, super kūno kontrolė. Jeigu padarysit 45-50 sekundžių, pasilikit tas 10 sekundžių atsikvėpti ir pereikite kitą pratimą. Sutarta, nepamirškite, kad galima pereiti ir į palengvinimą. Arba tiesiog padaryti polisį. Bendruomenė sportuoja, mes irgi važiuojam. Dėmesio, pirmas pratimas. Iš tiesų labai smagus. Ir aš jums jį parodysiu. Žiūrėkit, mes darom įtupstą. Į šoną, ta pati koja keliauna atgal ir tada aš darau keitimą. Ir vėl, į šoną, atgal. Keitimą. Į šoną, atgal ir keitimą. Visos tos pačios taisyklės. Karolina tą patį daro tik tai su žingsneliu. Pasiruošėm. Ir štai mūsų pirmas pratimas. Vieną minutę. 3, 2, 1. Aš paleidžiu laiką ir dirbam. 1, 2, 3. Iš kito šoną. 1, atgal keičiu koją. Pastebėkit, kaip dirba mano rankos. 2, 3. Kam reikalingas rankų darbas? Tam, kad mano kūnas stovėtų stabiliai. Ir kad jisai visą laiką nesiblaškytų, kad jisai būtų stabilus. Žymiai lengviau laikyti balansą. Kaip tai veikia? Priešinga ranka, priešinga koja, visą laiką priekį. Hop! 1, 2, 3. Susitinka priešinga ranka su priešinga koja, gerai? Dar 25 sekundės, važiuom. 1, 2, 3. Šoninis įtupstas yra lygiai tas pats, kas pritupimas. Sėdmenis atgal, kelias neišeina tiesi nugara. Apie įtupstą atgal mes jau kalbėjome. Lieka dar 10 sekundžių. Nesustokit. 3. Stebėkit Karoliną. Jinai daro palengvinimas. 3, 2, 1. Antras. Dirbam toliau. Dėmesio. Stovi aukšto lentoj. 3, 2, 1. Ir pradedu daryti. Susitinka. Kojos ir rankos priekyje. Atsispaudžiu žemyn galvą. Išsitesiam. Padarome standartinį atsispaudimą.
Ir vėl susitinkam pusiaukeliai. Aš padarau atsispaudimą žemyn galvą. Išsitęsiam. Standartinis atsispaudimas. Ką daro Karolina? Atsispaudimą standartinį nuo kelių. Ir jinai atėjusi su rankytėm tik tai prie kojų. Ateina ir tiesiog grįžta atgal. Nereikia daryti atsispaudimo. Jums užtenka apkrovos pečiams, kuomet jūs tiesiog pasivaikštot ir ateinat. Judam. Jūs dar turit 25 sekundės. Važiuojam toliau. Gerai? Dirbam. 1, 2, 3. Žemyn. 1, 2, 3. Standartinis. 1, 2, 3. Vadinamas V atsispaudimas. 1, 2, 3. Krūtinė, torsas, pečiai. 1, 2, 3. Pečių juosta. 1, 2, 3. Krūtinė labiau. Važiuojam. 1, 2, 3. Žemyn. 1, 2, 3. Žemyn. Mums dar liko 6, 5, 4, 3, 2. Ei, mano žadėtas vienas iš greitesnių pratimų pasiruošę. Koordinacijos reikės, dėmesio. 3, 2, 1. Žiūrėkit, kairę, kairę apsisuku, dešinę, dešinę apsisuku, kairę. Kairę apsisuku, dešinę, dešinę. Karolina lygiai tas pats, tik tai jinai daro be šuoliukų, žingsnelių pristatydama. Sėsdama į gražų pritupimą, gerai? Karolina, dabar pabandyk daryti šonu, gerai, į kamerą. Žiūrėjom, aš taip pat. Vienas, du, sukamės. Vienas, du, žiūrėjom, vienas. Atkreipkite dėmesį, čia metu kairę ranką, lydi dešinė ranką. Dešinė ranką nusileidžia, dar kartą nusileidžia, negalit paliesti žemės, darykite šiek tiek aukščiau. Nereikia savęs žaloti, lenkiantis štai šitaip. Kiekvieną kartą mes einam į pritupimą. Mes turim stengtis stupti. Žiuo. Pirma. Dar 10. 9. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. 1. Super, pasiruošę. Mes darome 3 pritupimus. Pulsavimuose. 3 pulsavimus pritupime. 2 pritupimus ir 1 šuoliuką iš pritupimo. Pasiruošėm. 3, 2, 1 ir... Dirbam. 1, 2, 3, 2 pritupimai. 1, 2, 3 šuolis. 3 į viršų žemyn. 1, 2, 3, 2 pritupimai. 1, 2, 3 šuolis į viršų žemyn. 1, 2, 3 pritupimai. Ne tokie gilus. 2, 3 vietoj šuolio mes pasistebėm. Palengvinimas aiškus, pagrindinė versija aiški. Dirbam toliau, stiprinam sėdmenis. Keturgalvė raumenukas žinoma šuoliuko metu. Blauzda, a, jinai irgi norim, kad būtų graži. Ir dektų, žiuo, 25 sekundės. 1, 2, 3, 2 pritupimai. 1, 2, aš šuolį darau. Žemyn, 1, 2, 3, 2 pritupimai. 1, 2, 3 į viršų. Ei, norite išduosiu paslapti. Galite, pasistengite laikyti kojas visą laiką po įtampą. Neištiesti jų ir neduoti jom atsipalaiduoti. Taip, dar geresni kūne procesai vyksta viduj. Patikėkit manim. 5, 4, 3, 2, 1. Sekantis pratimas, dėmesio. Aš padarau atsispaudimą. Kilu į viršų. Žingsnis, ranką pakeliu, spiriam į priekį, atgal, atgal. Atsispaudimas į viršų. Kita koja, ranką, spiriam, atgal, atgal. Ir važiuojam. Atsispaudimas standartinis, laikas eina, žingsnelis, galima tik pristatyti koją ir gražiai grįžtam atgal. Stebėkit, kaip jinai gražiai daro palengvinimus. Aš noriu su jumis pasportuoti, žiūrėjom! Dirbam! 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Rankų plotis, plačiau negu kūnas. Pirštai plačiai, galva tiesiai, mentės atitolusios, rankos tiesiai. Kūnas tiesus. Rankų padėtis darant atsispaudimus 45 laipsnių kampas. Pusę minutės dar jum. Ir man, važiuom. Aš daug kalbu. Antram, trečiam rate mažiau kalbų bus daugiau darbų. Važiuom. 1, 2, 3, 4. 1, 2. 1, 2, 3. Super, dar dirbam. 1, 2. Žingsnis į priekį, atgal, atgal. Lieka dar 10 sekundžių. Antram rate. Bus du atsispaudimo, o ne vienas atsispaudimas. Pasiruošę? 3, 2, 1. Ir važiuojam toliau. Dėmesio. Sekantis. Vėl stojam į mūsų įsvajotą įtupstą. 3 kartus papulsuoju. Šuoliukę keičiu koją. Karolina darys be šuoliukų. 3, 2, 1. Važiuo.
Vienas, du, trys, keičiam koją. Vienas, du, trys, keičiam koją. Vienas, du, 90, 90. Nusileidžiant ne ant pirštukų, pilną pėdą pastatau ant žemės, išlaikau tiesią nugarą. Jeigu turit biškį silpnesnius pilvo raumenis, nugarą, jūs darot žingsneliu, nes jūsų kūnas kris į priekį, kuomet jūs darysit įtupstą, a ne? Nes turim silpną, dėl to neskubėkit su šuoliais, saugom save. Lieka dar 22, 21, 20, žio, 2, 3, judam toliau, 1, 2, 3, išlaikom tiesią nugarą, šuoliukas vertikaliai, važiuojam, dar lieka 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, paskutinis pratimas, 7, dėmesio, sėdu į pritupimą, hei, toliau kojytės dirba. Aš darau 3 žingsnelius į šoną, tada seka 2 atsispaudimai ir vėl 3 žingsneliai į šoną. 3, 2, 1, žio, 1, 2, 3, nusileidžiu su šuoliuku, 1, 2, kylam į viršų, 1, 2, 3, nusileidžiu, aš darau su šuoliuku, Karolina daro su žingsneliu, op, 1, 2, nuo kelių atsispaudimai, 1 ir 2. Viskas, mes turim dirbti, važiuojam, lieka dar 35 sekundės. Jėga, aš padarau 1, 2, šuoliukas, 1, 2, 3, šeimin, atgal, 1, 2, op, 1, 2, 3, šeimin, op, 1 ir 2, šuolis atgal, 1, 2, graži laikysena, žemyn, atgal, 1, 2, ir vėl šuolis į priekį, gerai, Karolina, mes dar turim 10, 9, 8, aš visą laiką žiūriu tiesiai, nenuleista galva, žingsnis, žingsnis, kūnas išsitėse, gražiai nuleidžiu kelius, 1, 2 ir viskas. Tai buvo vienas ratas. Žinot ką, aš esu visiškai neišsekintas degonės trūkumo, aš puikiai dirbu, aš puikiai jaučiuosi, nes visą dėmesį sutelkiu į raumenų darbą. Ten man viduj dega, ten man viduj plyšta, ten man viduj formuojasi, dirba. Žodžiu, labai gerai procesai vyksta tuo tarpu. Aš jaučiuosi puikiai, aš dar turiu 45 sekundės polisio ir aš startuosiu su antru ratu. Jeigu jaučiat, kad nepailsit, atsistatykit pilnai, padarykit šiek tiek ilgesnę pertraukėlę. Sutarta? Labai gerai, aš dar turiu 30 sekundžių polisio ir mes startuojam antrą ratą. Viskas tas pats. Du ratukai liko. Pavaiščiokit ir nepamirškit pakvepuoti. Tok 5, Karolina, šaunuolė. Palengvinimus virink non-stop. Labai gerai. Mes sakom žodį virinam. Virinam, toks geras žodis. Virinam ir jūs. Važiuojam. Visi kartu. Lieka dar 12 sekundžių. Lygiai tokių pačių dalykėlių jau laukia kitą savaitgalį, kai bus My Hero stovykla. Auksiniai gyrio 23-25 dienas sportas. Va šitai virinsim visi kartu. Pasiruošėm. 5, 4, 3, 2. Rodo pratimą darom kartu. Važiuojam. Ir 1, 2. Keičiam koją. 1, 2. Keičiam koją. Ir 1. Atgal. Keičiam koją. Ir 1. Atgal. Keičiam koją. 1. Atgal. Keičiam koją. 1. Atgal. Keičiam koją. 1. Atgal. Ei, tempas turi būti toks, kad jūs galėtumėte padaryti maksimaliai ilgą laiką. Atgal. Keičiam koją. 1. Atgal. Jeigu pasidarė per sunku, atsistoju žingsneliu. Į šoną. Atgal į tą pačią padėtį. Lengvas šuoliukas arba žingsnelis. Lieka dar 20 sekundžių. Važiuoju. O geras. O geras. Jau pradedu jausti. Kaip svyla ten kažkas viduje. Žiuo. 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Atsispaudimai. 3, 2, 1, laikas eina. Stojam. 1, 2, 3, pečių juosta, atsispaudimas žemyn galvą. 2, 3, standartinis. 1, 2, 3, žemyn galvą. 1, 2, 3, žemyn. 1, 2, 3, žemyn galvą. Ei, palengvinimas taip. Atminkit, vaikšto tik tai rankos atsispaudimą nuo kelių. Ir biškiu, žinau kaip sunku. Lygiai taip pat, bet mes dirbam su savo kūno svoriu. Tai yra saugu, jeigu jūs klausot, visų pirma savo kūno, nepraskit fokuso.
Jeigu tai yra atsispaudimas, mes dirbam krūtiniai, pilvui, pečiams jūs turite išlaikyti tiesų kūną. Jeigu mes dirbam pritupimui kojam, galvokim visą laiką apie tai, kad aš galiu. Mano kojas ten giliai kažkur turi dirbti. Nesiblaškykit. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Laikas eina toliau. Kelias sekundės atsikvėpiu. Kvėpavimas normalizuojasi. Žiūrėjau, 1, 2, šuliukas, 1, 2, šuliukas atgal, 1, 2, šuliukas dešinė, dešinė, atgal, kairė, kairė, rodau šonu, gražus pritupimas, lygiai tas pats, metu ranką dešinė, dešinė, išlaikau tiesą kūną, dubenį leidžiu, ant nematomos kėdės, keliai lieka vietoj, ir labai svarbu, nesusikuprinti ir nežiūrėti žemyn. Išlaikyti tiesią nugarą. Wow, kalbėti ir daryti yra reikalų. 15 sekundžių. Karolina daro palengvinimus. Visą laiką žiūrim į ją. Jeigu jums sunku, arba jeigu tai yra ne jūsų galimybė šiai dienai. Važiuojam. Lieka 3, 2, 1 ir važiuojam toliau. Ok, pritupimai. 3, 2 ir 1. Formulę pasiruošiam. 3, 2, 1. Sėdam, dirbam. 1, 2, 3, 2 pritupimai. 1, 2, trečias šuolis. Op, aš šokau, jinai pasistebė. Judam. 1, 2, 3, šuolis. Pam. 1, 2, 3. 1, 2, 3, šuoliukas. Sėdam. 1, 2, 3. 1, 2, 3, šuliukas. Dega. 18 sekundžių dar. Aš kelias sekundės atsikvėpiu. Grįžtu atgal į ritmą. 3, 2. Aš dar dirbu 10 sekundžių. 1, 2, 3. 2 kartai. 1, 2. Trečias kartas šuolis. 1, 2. Lieka 3, 2, 1. Atsispaudimas. Suspiriu į priekį. Pasiruošėm. 3, 2. 1, laikas eina, aš jo nestabdau. 1, 2, žingsnis, spiriam, atgal, atgal. 1, 2, žingsnis, spiriam, atgal. Aš sakiau, darysim du atsispaudimus, ar ne? Viskas gerai, padarom su vienu, padarom su vienu. Trečiam ratui pasilikim desertą ir darysim du atsispaudimus. Žingsnis, spiriam, atgal, atgal. 1, 2, žingsnis, spiriam, atgal, atgal. 1, 2. Žingsnis, spiriam, atgal, atgal. 20 sekundžių. Hei, aš visą svarbu kaip velnius. Kvėpavimas stabilus. Aš jaučiu, kaip dega mano raumenis viduj. Grįžtu. 5 sekundės atsikvėpimo. Dar 10 sekundžių galiu padaryti. 1, 2, 3, 4. Davai, nesustojam. 1, 2, 3. Ir į priekį. 3, 2, 1. Įtupstas. Pulsuojam. Po 3 kartus. 3, 2, 1. Šio. 1, 2, 3. Keičiam koją. 1, 2, 3. Keičiam koją. 1, 2, 3. Pilna pėda priekį. 90 laipsnių kojos. Gerai. Nugarytė biškį. Op. Labai gerai. Ir on toliau. Rasytė. Muzikos. Garsinam, garsinam. Mums irgi reikia muzikos. Lieka dar 20 sekundžių. Galite įsijungti muzikėlės, jinai padeda, pamotyvuoja biškį. Važiuojam. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2. 10 sekundžių. Ei, žinau, kas man įdomu. Kaip jums sekasi? Parašykit. Jūsgi žiūrit laivą. Jūs žiūrit per Facebooką. Parašykit komentarą. Ką manot, ką galvojat. Patarkit. Leiskit ir man pasimokyti iš jūsų komentarų. 3, 2, 1. Ir važiuojam toliau. Sekantis. Ok, mes turim paskutinį pratimą. 7. Sėdam, judam. 1, 2. 2 atsispaudimai. Su šuoliu. 1 ir 2. Šuolis atgal. 1, 2. Žemyn. Hop. 1, 2. Atgal. 1, 2, 3. Rankos ant žemės. Nesilenkiam, tupiam,
nepasiekėt, pačiam paskutiniai akimirkoj jūs darot ant rankų atsirėmimą, nuimat apkrovą nuo nugaros apačios, ant pirštuko atsistojat ir darot šuoliuką atgal. Šuoliuką atgal daro tik tai tuo metu, kuomet jūsų pilvas yra stiprus. Fleksoriai yra stiprus. Kodėl? Priešingų atveju štai bus kaip, jeigu jūs darysite tai neatsargiai. Žemyn, op, ir laušit nugarą. Traumos tikimybė milžiniška. Atjungsit ir gulėsit tada ant sofos, sėdėsit su distanciniu, valgysit čipsus ir žiūrėsit televizorių. 3, 2, praplepėjau visą pratimą, išvengiau. Ačiū jums, šaunuoliai. Paskutinis ratas liko. Pakvėpuokit, atsigerkit vandens. Wow, kaip jauties? Jeigu jums atrodo, kad palengvinimai yra silpniems, pabandykite, pažiūrėję šitą įrašą, padaryti vien tik tai palengvinimus. Jei jūs pamatysit, ką reiškia daryti vien tik tai palengvinimus. 35 sekundės ir mes turim paskutinį trečią ratą. Paskui pasidarysim tempimuką. Aš dar turiu desertą jums ir keliausim namo. Super, duok 5, Karolina, davai. Hei, bendruomenė, kaip sekasi? Kaip savijauta? Puikiai. Mes irgi judam čia kartu su jumis. Kaip jauties, gerai? Bravo, labai gerai. Pražu. Mums dar liko 13 sekundžių. Ir mes pradedam paskutinį trečią ratą. Darysim du atsispaudimus, kuomet prisim į priekį. Prisimenat? Priminkit man, jeigu aš pamiršiu, gerai? Karolina man primins, nes jinai viską prisimena. Viską jinai prisimena. Jinai pas mus yra turbo mergina. Pasiruošim. 5, 4, dar kartelį. 3, 2, Lietuva. Žiūrėjom. 1, 2, keičiam koją. Neskubu kokybiškai. Aš darau su šuoliuku. 1, 2, 3 šuolis. 1, 2, 3. 1, 2, pam. Rankų darbas. Kvepavimas. Kvepavimas ant iškvėpimo. Iškvėpimą visą laiką darom ant sunkesnio judesio. Kuomet aš darau? Staigų judesį, kuomet aš darau? Sprogimą, kuomet aš darau? Atsistojimą, atsispaudimą. Aš iškvėpiu, kuomet aš darau lengvesnį judesį, aš įkvėpiu. Kuomet yra greitas judesys, tada jis turi būti ritmingas. Aišku, bet nepamirškite įkvėpti, nes jūs kartais daugiau iškvėpėt. Lieka 20 sekundžių. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, lietai 2. Keičiam koją 3. Į šoną. Va šitaip, kokybiškai gražiai, ketvirtadienį užbaigiam. 3, 2, 1. Leidžiame žemyn atsispaudimai. Žiuo, 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2. Atgal, atgal, tiesus kūnas, tiesios kojos, įtempti sėdmenis, rankos plačiau negu kūnas, pirštai žiūri į priekį, visos 5 pagalvėlės remiasi į žemę, galva nenumesta, neužviesta, jinai tiesiai eina iš sprando ir žiūri žemyn, 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, mums liko dar 20 sekundžių, važiuo, 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 3, ir 1, ir 2, 1, 2, 3, ir 1, ir 2, hei, man jau trūksta jėgų, kas vyksta, jau vargsta raumenys, mes turim užbaigt, paskutinę seriją, davai, dar šiek tiek, lieka 3, 2, 1, truputį atsikvėpėt, judesys, pasiruošėm, 10, kairė ranka žemyn, 3, 2, laiko aš nestabdau, 1, važiuo, 1, 2, šuliukas, ranka lydi, 1, 2, dešinį metu kairė iš paskos, 1, 2, hop, nusileidžiu ant kulnų, visas svoris, matot, aš prieštukais galiu pajudinti, svoris turi būti ant kulnų, nes mano sėdmenis ir svorio centras turi eiti, ant kulnų netgi šiek tiek atgal, žiuo, 1, 2, netu ranka, 1, ir 2, kita ranka, 1, neleiskit, matot, kaip aš dabar padariau, aš nuėjau į priekį, neleiskit jūsų kūnų užvaldyti jūs, ne, jūs turit kontroliuoti, kiekvienas savo judesį. 17 sekundžių. Šuolis. Darom. 1, 2. Dirbam. 1, 2. Ir 1, ir 2. Paskutinis. 1, ir 2. 3 pulsavimai. 2 pritupimai. 1 pritupimas su šuoliu. 3, 2, 1. Ir važiuom, dar Karolina. Mes jau esam finišo tiesioj. 3, 1, 2. 2,
Aš darau šuliuką. Karolina daro pasistebimą. 3. 1. 2. 3. Į viršų šuolis. 2. 3. 1. 2. 3. Į viršų. Aš jau jaučiu. Raumenis mano pasiduoda. Nedarau nesąmonių. Aš perinu arba į palengvinimą. Arba aš padarau paprastą pertraukėlę. Atsigaunu šiek tiek. Ir grįžtų atgal į kokybišką darbą. 15 sekundžių liko. Dirbam. Paskutinis kartas. 2, 3, 1, 2, 3 šuoliukas. Hei, du atsispaudimai. Spyris į priekį. Du atsispaudimai. Spyris su kita koja. Jau praėjo 7 sekundės, nėra laiko. Dirbam. 1, 2, žingsnį spiriu, atgal, atgal, 1, 2, kas vyksta, kuomet aš darau tos žingsnevimus, įsidarbina visas mano pilvo raumenynas, vos tik aš pakeliu vieną ranką, šita ranka, viena, laiko mano kūną, koja padeda ir įsijungia visi kompensatoriai mano pilve, reiškia, visas pilvo raumenynas padeda man iškelti tą koją, išspirti velniopiją į priekį. Pasiruošėm dar 20 sekundžių. Hop, atgal, atgal. 1, 2, žingsnis, atgal, atgal. 1, 2, žingsnis, spiriam, atgal, atgal. 1, ir 2, žingsnis, spiriam. 3, 2, 1. Hei, liko du pratimai. Come on, jau pabaiga. Išlaikykit fokusą. Mes pabaigoje atsipūsim. Dar biškį pakankinkim savo raumenukus. Pulsavimai. Ir važiuo. 3. 1. Fokusas. Fokusas. Aš niekur nepabėgu nuo savo kojų. Mano mintis dirba ten. Mano smegenys siunčia impulsus. Ten susitraukinėti kojom. Šiuom. Dar biškį. Hei. 20 sekundžių. Žiom, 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 žiom. O! 1, 2, 3. 1, 2, 3. Išlaikykit kūną tiesiai. Kojas 90 laipsnių. 5, 4, 3, 2, 1. Paskutinis. Hei, laikas eina, Karolina. Davai, davai, Saulelė. Paskutinį. Užbaikim kokybiškai. 1, 2, 3. Čia. 1 ir 2. Atgal. 1, 2, 3. Žemyn. O, kilimėlis. Geras, kaip minkšta. Kaip gera. Hei. Nesvarbu. Kilimėlis tai ar kilimas. Mes turime padaryti tuos atsispaudimus. Žiūrėjau. Ir 1, ir 2. Ar tai yra betonas, kuris dar labiau užudo. Man norisi padaryti visus pratimus iki galo. Gal ne tokia nesąmonė kokia, ką tik padariau. Išlaikau kūną. 1, 2, 3. Ir rankos, kojos atgal. Atsispaudžiu, atsispaudžiu. 10 sekundžių. 1, 2, 3. Žemyn, atgal. 1, ir 2, ir paskutinė. Paskutinė. 2, 3. Žemyn, 1, op, ir 2. Kuomet raumenyse pradeda trūkti. Kuomet raumenyse pradeda trūkti energijos. Kuomet deguonis jau nebedirba tavo aerobinėme darbe visame. Kuomet įsijungia nuo aerobiniai režimai. Bet žinoma, tai turi būti biškį paaukštintas pulsas. Tai ką mes darėm šiandien? Žiūrėkit, mums užtenka 15 sekundžių kelių gėlių įkvėpimų. Mes esam ramus. Pulsas pradeda kristi. Jis nėra labai stipriai šokęs. Nuostabus darbas. Mes turim dar minutę laiko pasivaikščiot ir pakvepuot. Aš mažiau kalbėsiu, padarysiu tą patį. Važiau. Pakvepuokim. Gilus įkvėpimai keli. Iškvėpiam. Ok, kol mes silsimės. Tiem, kas nežino, kas čia tokie tie my hero.
Mes esam kas sporto klubas, sporto akademija, mes esam sporto kompleksas. Mes esam sveikos gyvensimos ir sporto judėjimas. Kodėl tai yra judėjimas? Dėl to, kad mes turim šitą milžinišką bendruomenę. Šitą bendruomenę kūrė tą judėjimą. Jie patys ateina, jie patys užveda, jie patys kviečia. Mes kažkada tai darėm pradžioj, dabar visą tai daro štai tie žmonės. Ir jie čia ateina, jie čia atsiveda, jie čia atiduoda ir jie čia ateina ne iš pareigos. Jie čia ateina dėl to, kad jie nori būti sveiki, jie nori gerai jaustis ir jie nori sportą turėti kaip gyvenimo įprotį. Be viso to, mes dar turim mitybą ir mes turim sąmoningumo dalį, kurią kreipiam labai daug dėmesio, nors tai būtų daugybė renginių. Liepos 23-30 dieną My Hero bendruomenė kartu su kitais mūsų partneriais Masters of Calm festivalyje dalyvaus, duoda jums nuostabų pasiūlymą My Hero bendruomenės nariams. Visą tai galite rasti mūsų tinklapyje. Pažiūrėkite. Tai yra 8 kartų kortelė, tai yra 3 dienų VIP bilietas, mano herojaus knyga. Stovykla kitą savaitgalį kartu su mumis Auksinėje girioje. Registruokitės pas Inga. myhero.lt inga@myhero.lt. Mes turim atsikvėpimą ir man atrodo mes labai gražiai atėjom į treniruotės pabaigą, ar ne, Karolina? 7 minutės, puikus laikas šiokiam tokiam atsikvėpimui. Tradiciškai vienas geriausių dalykų, bent jau pradėti atsikvėpimą, prasitampimą lengvo, tai yra vaiko poza. Ne, Karolina, važiuojam. Jau dabar dirbam visi drauge, bendrai, rankos priekyje, pradžioj atsisėdam ant kulnų ir pasėdėm šiek tiek. Neužlaikykite pajamo, atpalaiduokit pečius, bet tvirtai laikykitės rankomis už žemės. Jaučiam per pečius, per mentes, per visą nugaros dydį ir raumenį. Tempimas eina iki pat nugaros apačios. 6, 5, 4, po 3 sekundžių į kobrą išeinam. 3, 2, 1, važiuojam. Žemyn, į priekį. Ir čia pabūnam 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, stojam į lentą, pirštukais įsiremiam, lenta yra į dešinę koją, metam į priekį, op, dešinė koja prie dešinio delno, kairę koją išlaikom tiesią, dubenį spaudžiame žemyn, ką mes darom, klubų fleksorius pratempiam, mūsų klubų sulenkėjus, taip, visą raumenyną, kuris dirbo įtupste, mes darėm, kuomet koja buvo šitaip, kuomet mes darom tempimą, mes nestipriai nedarykime tempimo pabaigoje stipriai, jis turi būti malonus, nes mūsų darbo metu raumenukai yra susitraukę. Jeigu dirbo labai daug fleksorių, darėm įvairių šuolių, burpių vadinamų, kaip mes vadinam burokų, raumenukai išties susitraukė šiek tiek. Ir kai mes darom tempimą, jeigu labai stipriai tempsim atgal, jie mus tiesiog galim įstraumuoti. Todėl turi būti tempimas pabaigoje lengvas. Gerai, 3, 2, 1, kelias ant žemės. Mes išsitėsiam ir tada visų kūnų paeinam į priekį. Gerai, galim atsigulti ant kelio, patogiai įsitaisom. Vėl tempiam klubų sritį. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Gerai, tiesiam dabar dešinę koją. Op, ir perinam prie dvigalvio raumenuko. Vėlgi, nedidelis tempimas, pajaučiu tokį malonų tempimą ir pabūnu, tegul tas raumenukas šiek tiek išsitempia. Gerai, ir krūtinę spaudžiam per kelių. Dvigalvis raumuo nebuvo šiandien labai aktyvus, tačiau noriu pabrėžti, tai yra labai svarbus. Ypatingai žmonėms dirbantiems sėdimą darbą, šitie raumenukai labai dažnai yra sutrumpėję. Juos reikia minimum pratemti, todėl jums pats geriausias patarimas be fizinės veiklos. Sėdite prie stalo, pasistengite kojas laikyti kaip įmanoma dažniau tiesias. Gerai? O jeigu norit šiek tiek pramankštinti ir vis dėlto sėdit labiau sulenktom, atsistokit ir šiek tiek padarykit tokį tempimą, tokį lengvą. Jaus per sėdmenis, per dvigalvį raumenį tempimą. Grįžtam atgal ir keičiam koją. Dešinė grįžta, kairė išeina į priekį. Dešinę koją ištiesiam, spaudžiu dubenį žemyn, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 ir 1, kelias ant žemės, išsitiesiam, dubuo į priekį, tempiam, 6, 5, 4, 3, 2, 1, tiesiam koją. Lengvai lenkiamės į priekį, jaučiam tempimą dvigalvėm raumenukę, 6, 5, 4, 3, 2, 1, grįžtam į pradinę padėtį, vėl keičiam koją,
Vėl dešinė koja į priekį ir sukamės į šoninį įtūpstą, gerai? Šitaip, jo, Karolina, tu pakeis koją, nes aš pakeičiau ją, kad mes žiūrėtumėm į kamerą, gerai? Abi dvi pėdos, abu du kulnai ant žemės. Galima prisilaikyti žemės, galima atsitūpti, galima šiek tiek atsistoti, jeigu taip patogiau. Esmė, kad jūsų temptųsi, vadinami, aduktoriai, tai yra klubo pritraukėjai. Čia yra trys raumenukai įsitaisimus, jas reikia būtinai pratemti. Labai dažnai būna sutrumpėjate raumenukai, jums taipogi patarimas, pratemkit juos. Labai dažnai mūsų abduktoriai, mūsų atitraukėjai klubų būna silpnoki. Tarp už tos dalys yra šiek tiek pertemtos, tai aš jūs palaikau 4, 3, 2, Vienas, perinam į kitą pusę gražiai ir vėl sėdam, vėl jaučiu lengvą tempimą vidinę mano šlaunies dalį. Važiuojam. Tai vadinama liaudė kirkšnies, ane? Kirkšnys yra čia, tačiau mes tempime per visą mano vidinę šlaunies dalį. 4, 3, 2 ir 1. Labas, Jolita. Gerai, mes stojam ant kelių. Įsiremiam pirštukais į žemę. Okay. Pasiemam už čiurnų ir lengvai atsilenkiam atgal, neskubėdami iš lėto ekscentrinis tempimas. Mano raumuo ir tempiamas, ir tuo pačiu jisai dirba, jisai laiko mano kūną. Labai svarbus tempimai ir beje labai yra daug gerų pratimų, ekscentrinių pratimų, dirbant. Tai yra darant treniruotę pačią, pagrindinę dalį. 3, 2, tempimas. Nuo pilvo apačios, per visą tiesiąją keturgalvio raumens galvutę, iki pat girnelės, įsitaisus tai čia. Nuostabus tempimas, atlikė tokius porą kartų, dar kartelį, atgal. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ir paskutinius pratimus atliksim viršutiniai kūno daliai, nes šiandien taipogi darom ir nemažai atsispaudimus, stojam ant 4. Kairę ranką įremiam į žemę, dešinę ranką ištiesiam į priekį, sėdmenis paliekam aukštai, dubenį aukštai ir spaudžiam pažastį prie žemės. Užėjom 8, 7, 6, štai pratimas skirtas ir pečių mobilumui, netemkit labai stipriai ir tuo pačiu terpė tempėsi viršutinė krūtinės dalis. 4, 3, 2, 1. Ta pati ranka keliauna į dešinę pusę, aš nusisuku į kairę ir vėl tempimas spaudžiam petį krūtinę prie žemės. Spaudžiam krūtinę prie žemės. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Tą patį pakartojam kitą pusę. Gerai, ranka tiesiai. Spaudžiam žemyną. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ranka keliauna į šoną. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 ir 1. Grįžtam atgal, įsiremiam pirštais, keliaunam į vadinamą šuns pozą. Op, ištiesim nugarytę. 3, 2, 1. Ateinam su rankomis atgal ir iš lėto kilam į viršų. 7, 6, 5, 4, 3, 2 ir 1. Gerai, įkvepiam giliai. Mini meditacija pabaigo, iškvepiam, pagalvokim, ką aš gero padariau, ar aš padariau viską, ką galėjau, ar aš tikrai malonumą gavau. O aš manau, kad taip, nes jausmas po treniruotės yra nepakartojamas, tas momentinis efektas, kuris duoda rezultatą. My Hero treniruotės, My Hero tvarkaraštį galite rasti visų pirma apsilankę www.blog.myhero.lt ir pasiskaitysite ir tvarkaraštį rasti ir telefonų numerius pasteirauti. Sekit mūsų Facebook'e, My Hero puslapyje. Gaukite visas žinias. Su jumis šiandien buvo Alanas Zeranovas, My Hero treneris, mūsų jaunoji trenerė tai yra Karolina, aš esu jai labai dėkingas ir aš, turėdamas mikrofoną, aš noriu ją truputėlį pakalbinti kaip žurnalistas. Karolina, sakyk prašau, paneik tą mitą visiems mūsų tiek bendruomenės. O gal ne, gal tau iš tiesų buvo lengva visas tas 21 minutės darbą padaryti? Galiu pasakyti, kad tai tikrai nėra lengva, nes sportuoju jau 3 metai ir kaip matot visa šlapia nuo galvos iki kojų. Žinokit, yra ką veikti, daryti nuo pradžio iki galo, viską taisyklingai, sočiai. Viskas dirba, super, nuotaika, išbandykit. Aš noriu tau padėkoti už puikiausį stavimą, aš jaučiausi tikrai saugus. Ačiū labai žiūrovams.
Tikiuosi, jums patiks. Parašykit ką nors komentaruose. Patiko, nepatiko, faina, nefaina, norit dar, norit aktyviau, norit stipriau. Ir mes orientuosimės, ką jums duoti kitą savaitę. Ačiū jums labai, gražaus vakaro. Kaip mes gražiai įsipaišėm lygiai į vieną valandėlę. Super, gražaus vakaro visiems, ate. Super, mes galim patys savo pasiplot. Тихо, тихо, не кричи. Я на станции. В какой? Не знаю. Подожди секунду. Будьте добры, а? Я слушаю. Это майор Маркарян из Еревана. Где вы находитесь? Дилижан, говорит дежурный по станции. Слушай, дорогой, это очень уважаемые люди из Москвы. Очень важные. Прошу, никуда их не отпускай. Я скоро приеду. Хорошо. Как они себя чувствуют? Как и все москвичи. Хорошо. А сейчас передай ему трубку обратно. Никуда, дорогой, не отключайтесь. Я скоро приеду. Жду.